Sveikas, kadangi dauguma mano video bus skirta moteriams, kuriams yra jau apie 30, tai norėčiau pradėti nuo gan aktualios temos, tai yra kūno švietimas. Šiandien norėčiau su jumis pasidalinti savo įspūdžiais po naudojimo pakankamai nemažo kiekio įvairių priemonių, o jeigu tiksliau, kūno šveitiklių. Pati buvau labai labai nustebus, kiek daug teko jau panaudoti įvairiausių tiesiog pilingų. Tad stengsiuos labai trumpai papasakoti apie kiekvieną iš jų ir patarti, ar verta investuoti ir pirkti tas priemonės, ar vis dėlto geriau yra pasižvalgyti kažko kito. Norėdama šiek tiek sugrupuoti, gal pasakosiu pagal tam tikrus prekinius ženklus, nes kai kurias priemonės ir kai kurios tiesiog įmonės man patinka labiau. Ir pradėti norėčiau nuo tų priemonių, kurios yra prieinamos bet kurioje kosmetikos parduotuvėje, kad ir Drogė, Eurokose ir panašiai. Ir viena iš populiariausių priemonių, kaip tik turiu naują dėžutę, tai reiškia, kad tai jau nebe pirma dėžutė, tai yra Geomar priemonės. Ir šiuo atveju tai yra klasikinis variantas su dumbliais ir druska. Beje, pilingai su druska yra mano mėgstamiausia, man jį patinka labiau negu cukriniai, apie kuriuos irgi trumpai papasakosiu. Ir šiuo atveju Geomaras iš tikrųjų padaro viską, ko iš jo tikisi vartotojas. Tai yra gerai nupilinguoja, o tai yra švelni maloni, šiek tiek keistokas kvapas, bet tikrai jis yra pakankamai malonus. Ir labai, sakyčiau, brangus atitikmuo to paties pilingo yra pilingas iš kolistaro, kuris atrodo štai taip, jau dabar yra tuščia dėžutė. Viduje principas tiek vieno, tiek kito pilingo yra toks pat. Tai yra druska sumaišyta su įvairiom papildomom priemonėm, dumblių ekstraktais, aliejais ir panašiai. Šitas pavyzdžiui, yra su migdolų aliejumi ir dumbliais. O šitas buvo su Sicilijos apelsinų aliejumi. Ir viduje abi priemonės atrodo pakankamai panašiai. Tai yra gan skista druska. Tik tai tie, kad Geomara priemonė yra stambesnių granulių negu kad kolistaro. Bet nušveitimas tiek vieno, tiek kito yra labai geras, tik tai kolistaras yra tikrai kelis kart brangesnis negu Geomaras, galbūt netgi ne visada pateisinamai brangesnis. Toliau norėčiau trumpai pasakyti apie cukraus pagrindų pilingus ir daugiausiai jų esu išbandžiusi iš Rituals įmonės. Tad iš Rituals man teko šiai dienai naudoti du cukrinius pilingus, tai yra Sakura Scrub bei Good Luck Scrub. Abudu yra gan malonių kvapų. Principas yra visiškai vienodas, labai panašu į tas priemonės, kurias rodžiau ką tik. Tai yra cukrus sumaišytas su aliejais. Šiuo atveju tai buvo japoniškos sakuros aliejų mišinys, o Good Luck yra su saldžiu apelsinu ir taip greitai nerandu. Kas dar eina, ir kedro aliejais. Tai koks pagrindinis skirtumas tarp druskinių ir cukrinių, tai druskinis tikrai turi didesnį šveitimo galią, jis yra grubesnis, stambesnis, lėčiau tirpsta, nes šitie cukriniai pakankamai greitai tirpsta. Ir sunaudojimas jų yra daug didesnis negu kad druskinių. Bet kvapas Ritualso šito Good Luck yra tiesiog dieviškai nuostabus. Tai tikrai pradėti
rytą nuo būtent šito varianto, apelsininio varianto, yra garantas, kad diena jums tikrai nusiseks. Kadangi pakankamai greitai sutemo, tai teko pasikeisti šiek tiek apšvietimą. Tikiuosi, kad tai neturės kažkokios blogos įtakos filmavimo kokybei. Tai vien tik tai pirmi video, tad gal su laiku atsiras ir geresnės techninės priemonės tam. Bet tęskime mūsų šiandieninį video ir toliau norėčiau pereiti prie kreminės sudėties pilingų. Tai yra tokie pilingai, kurie pagal savo konsistenciją primena kremą ir į juos yra įdėtos smulkios dalelės įvairių produktų. Ir norėčiau pradėti nuo mene savo mėgstamiausių. Tai yra The Body Shop peelingų ir vienas jau, kaip matote, yra visiškai tušęs. Tai yra avietinio kvapo peelingas. Labai mėgstu įvairius vaisinius, bet avietinis vis dėlto yra mano visiškas favoritas. Ir labiausiai jį mėgstu, aišku, dėl kvapo, nes rytas prasideda kaip tiesiog sode arba miške, kur auga gėlytės ir uogos. Dieviška, nuostabi, fantastiška. Kita priemonė, kurią šiai akimirkai naudoju, tai yra kūno šveitiklis su kakavos sviestu. Ir norėčiau parodyti tiesiog, kaip atrodo tie kreminiai pilingai, aišku, daugumą jūsų, aišku, žinote. Ir nekartą esate bandžiusios, bet idėja yra tokia, kad tai yra toks kremukas, į kurį yra įdėtos smulkios dalelytės. Tai pavyzdžiui, šiuo atveju tai yra įdėtas Brazilijos riešutų, atsiprašau, migdolų kevalėliai, tiesiog kevalo gabalėliai, ir įvairūs taip pat eteriniai aliejai. Tai šiuo atveju į tą avietinį įėjo aviečių sėklytės. Puikiai šveičia, nuostabiai kvepia, viskas yra fainai, mėgstu The Body Shop šitas priemonės, daug labiau netgi negu sviestą, man sviestas yra per riebus. Ir priemonė identiškos konsistencijos, to paties principo, kuri man nepatiko, yra Planeta Organica. Čia jums rodau vėlgi avietinį variantą, ketras ir organiškas sviestas aliejus iš aviečių. Kvapas geras. Tai buvo viena iš priežasčių iš karto pasirinkti. Tikrai mielai pradėčiau dieną tokių kvapų, bet naudoju jau pusę metų ir niekaip negaliu sunaudoti kitos priemonės lygiai tos pačios koncepcijos kaip ir ši, tik tai pavadinimu Hawaii. Ir man labai nepatinka paliekama plėvelė. Manau, kad šiuo atveju bus visiškai tas pats rezultatas. Į priemonę, nors ir parašyta, kad 100% natūralus skrabas, bet vis dėlto jau antroje vietoje po jūros druskos yra glicerinas. Ir spėjau, kad būtent glicerinas yra priežastis to nemalonaus jausmo ant odos. Tikrai tarsi noris vėl nueiti po dušu, kai išeini nusipelingavęs su šitą priemonę. Duosiu dar vieną šansą, išbandysiu konkrečiai šitą, galbūt be reikalo peikiu. Žinote, kad sudėtis yra surašoma nuo tų ingredientų, kurių yra daugiausiai priemonėje, į kitų, kurių yra mažiausiai. Tai jeigu yra parašyta, kad priemonė pasižymi tuo, kad joje yra medaus, o medus yra 16-20 vietoj, kvestionuočiau iš tikrųjų to medaus egzistavimą tame gaminyje. Ir dar viena priemonė kreminių pagrindų, kurie atrodo lygiai taip pat kaip anksčiau pristatytos, yra mano favoritas, mano didžioji pigioji meilė. Tai yra čista linija, prekinio ženklo produktas. Ir tai yra skrabas kūnui 3-1 su abrikoso kauliukais ir eteriniais aliejais. Puikiai kvepia,
kainuoja apie 3 eurus, šveičia nuostabiai, lygiai, tvarkingai, iki tiesiog lygumo visiško. Ir kaip ir minėjau, maloniai labai kvepia. Ir oda po jo yra švelni, maloni, kūdikio odelė, tai yra tas apibūdinimas, kurį galima pasakyti. Vienintelį priekaištą, kurį galėčiau turėti tai priemonėje, tai yra pati talpa. Į pabaigą yra sunku tiesiog ją ištraukti iš tos tubelės. Ir turėjau atveju, kai man taip pat buvo plyšęs viršus. Bet visais kitais atžvilgiais super, ir sudėtis taipogi yra labai nebloga, ne fantastika, bet tikrai nebloga. Iš karto noriu pasakyti, kad aš nesu labai didelė sekėja ekologinių priemonių, ekologijos bendraja prasme arba veganizmo ir panašiai, tad iš kosmetikos priemonių tikiuosi, kad jos suteiks tą efektą, kurį žada gamintojas, labiau negu kad kažkokiu kitu savybių. Ir pabaigai apie kreminius pilingus, tai yra kaip tik ekologiškas ir veganiškas produktas, tai yra Veleda. Ir konkrečiai čia turiu variantą, kadangi pirkta Austrijoje, tai nėra lietuviško vertimo, bet kiek prisimenu, tai yra kažkas iš beržo ir su citrininiu kažkokiu dalyku ekstraktu. Tikrai neskaitysiu, nes nemoku vokiškai skaityti. Nuostabi sudėtis, puikiai kvepia, puikiai. Labai pavasariška, labai vasariška, gaivinančiai, duoda tokio pozityvo užtaisą visai dienai. Bet labai greitai susinaudoja, daug pakankamai priemonės reikia šveitimui ir manyčiau, kad čia toks savotiškas yra pasilepinimas šito produkto naudojimas. Aš konkrečiai jį naudoju švelnioms kūno zonoms, tai dekolte, krūtinė, ten, kur nenorėčiau labai abrazyvių kažkokių priemonių tam, kad vėlgi nenukentėtų kapiliarai, oda. Ir norėčiau trumpai pasakyti apie tokios įdomesnės arba netipinės konsistencijos priemonės. Tai pradžiai galbūt apie mano anksčiau nelabai galbūt aukštai vertintos įmonės produkcijos, tai yra Planeta Organika, bet šiuo atveju rankose turiu iš tikrųjų košerinį produktą, negyvosios jūros dumblą, kuris purva, kuris yra grinai tik tai purvas, pakankamai šlapės viduj. Dėl to su membrana apsaugotas, kad neišdžiūtų, nes tai yra tokia priemonė, kuri reikia vis dėlto užtepti ant odos. Tai ji gali būti labai įvairiai naudojama ir taip vienas iš panaudojimo būdų yra būtent peelingui. Visiškai kitokia koncepcija yra paties to produkto užtepimo ir naudojimo. Iš karto įspėjau, kad pakankamai nemažai, kad ir kaip jokiai skambėtų, bus vonioj purvo nuo šito purvo. Reikės dušo kabiną arba vonę plauti, panaudojama šitas priemonės, bet sumaišyta su aliejukais arba sumaišyta su eteriniais aliejais yra pakankamai maloni naudoti ir galima tiesiog užsitepti, lukterti keletą minučių ir paskui masažiniais judesiais nuvalyti nuo odos. Tikrai visai smagiai papilinguoja švelniai kūną, nors man labiau patinka naudoti iš tikrųjų vyniojimams, labai tokiems elementariems, jeigu bus įdomu, galėsiu trumpai apie tai papasakoti. Ir priemonė, kuri yra jau grinai vyniojimui, labai trumpai, nes tai yra vienintelė priemonė, kurią turiu tokiems tikslams, vėlgi Planeta Organika,
Ir vėlgi tai vienas pagrindinių dalykų yra negyvos jūros purvas, bet taip pat įeina žaliosios kavos ekstraktas ir L-karnitinas. Pagrindinis poveikis turėtų būti liekninamasis, aš netikiu tokiais dalykais, nemanau, kad kosmetiniam priemonėm įmanoma yra koreguoti apimtis. Šita priemonė yra, manyčiau, labai stipros psichologinio poveikio, nes ją užsitepus, apvyniojus plėvele, vos po kelių minučių prasideda gan intensyvus deginimas odos ir galima tiesiog justi, kaip pakyla temperatūra kojose. Yra toks jausmas, kad įsikišos koja į kokią nors mikrobangę. Bet po to, po kelių minučių, tai yra atlaikius visą tą laiką, 20-30 minučių, oda tikrai yra glotnesnė, malonesnė, lygesnė tam tikra prasme, bet be abejo ne išlygintas celiulitas. Pabaigai dar du peelingai arba du principai peelingo, tai abu du bus tokie, kurias galima pasidaryti pačioms. Pirmas tai yra peelingai, kurie yra paruošti kosmetikos įmonių kaip tokie paruoštukai. Ir pirmas tai yra peelingas Bavoro, kuris yra naudojamas taip pat ir kosmetologijos kabinetuose. Ir šiuo atveju turiu rozmarino. Ir pagrindinė sudėtis tai yra pats rozmarinas. Iš tikrųjų tai yra tiesiog susmulkinta žolelė. Kvapas yra kaip rozmarino. Aš manau, kad netgi šitoj priemonėje galima būtų ruošti mėsą. Bet kas yra iš tikrųjų smagu, tai kad jūs galite ją sumaišyti su įvairiausiais aliejais, kurie jums patinka. Aš paprastai naudoju migdolinį aliejų, pirkau kad ir paprastoj parduotuvėj, daug pigiau, daug paprasčiau. Sumaišau taip, kad išeina tokia košytė ir jis iš tikrųjų turi tą labai stiprų švitrinamąjį poveikį. Tai toks labai nuodugniai išvalantis peelingas, pernelyg dažnai netgi nerekomenduočiau gal naudoti, nes gali traumuoti šiek tiek odą, jeigu per dažnai brūžintumėm. Vienas labai svarbus dalykas, konkrečiai dėl rozmarino peelingo. Nebūtinai šitos įmonės, kad ir kokios įmonės, bet rozmarino peelingo jokiais būdais negalima naudoti neštumo metu. Tokį įspėjimą taip pat turime ir ant dėžutės, nes rozmarinas gali paskatinti persileidimą ir kitas problemas, kurių tikrai niekas nenorime turėti. Tai įsižiūrėkite tos, kurios neplanuoja vaikų ir nesilaukia jų, nes šiaip pakankamai įdomi priemonė. Gal ne, kurios neturiu jums parodyti šiuo momentu dėl to, kad nesu pasidarius, tai yra kavos peelingas. Ir kavos peelingų yra begalė, jokia ne naujiena, esu tikra, kad viso žinote, arba bent jau dauguma jūsų žino. Viena iš tokių pavyzdžių ir kartais tiesiog papildomą kažkokią įkvėpimą galiu parodyti knygoje. Gaminame natūralią kosmetiką su uoga uoga. Čia lietuviškos kosmetikos uoga uoga gamintojų išleista knyga. Ir jos pavyzdžiui siūlo alkūnių ir pėdų šveitiklį su citrinomis ir kava. Tai vienas iš papildomų ingredientų yra citrinos. Mano šiai dienai mėgstamiausias kavos peelingas yra su cinamonu ir druska. Dievinu tiesiog tą kvapą, tiek ryte, tiek vakare, galbūt ryte netgi spagiau, todėl kad toks jausmas, kad išgėrė kavos puodelį ir dar suvalgė į obolių pyragą. Tai tiek šiai dienai, linkiu pradėti rytą su peelingu, kurį iš tikrųjų mėgstate, tai yra puikus užtaisas ir puikus tiesiog nuostabios ir turiningos dienos garantas. Iki!